Bolts. Yra tautų, kurioms kiekvienas penktadienis šventė. Yra tautų, kurioms kiekvienas šeštadienis svarbiausia diena. Didžiuma europiečių labai mėgsta sekmadienį. O man, viliuosi ir jums, labai patinka pirmadienis. Tai daiktų istorijų diena. Na, gal ne diena, pavakarys. Toks metas atėjo. Žiūrėkite. Mano rankose jau nebe taip labai dažnai namų ūkiuose aptinkamas instrumentas. Lituanistams žarsteklis. Daugeliui mūsų kačiarga. Tai neįsižeidžia lituanistai. Taip esam įpratę. Svarbi mums kačerginės gyvenvietė. Galbūt irgi ne tiek ji, kiek joje gyvenę, vasaroja, iškilus labai svarbus visai Lietuvai žmonės. Šiandien norime papasakoti apie tikrą lietuvišką kurortą, įkurtą tarpukariu. Tai kačerginė. Jos gyvavimas neatsiejamas nuo anometės Lietuvos inteligentijos gyvenimo būdo. Kaip gerai, kad nesunkiai galima rasti namus su tokiu dideliu skaičiumi ant vartų. Sveiki. Labas, Birut. Skaičius iš tikrųjų, ant vartų. Kas galėjo sugalvoti, kad kada nors susitiksime čia. Esame pakviesti į ypatingos, įdomios šeimos namus. Taip, tai ir Birutės Landsbergytės senelių namai, po kuriuos mums bus svetingai leista pasižvalgyti. Tai, sakyčiau, ypatinga tarpukario inteligentų vasarvietė. Mes esame vienoje gražioje Pakaunės vietoje, Kačerginėje. Ir dabar, ir anuomet, kada ta kačerginės tokia aktyvioji vasarojimo istorija prasideda, na ir buvo tokia kurortinė erdvė, kaip ir kitos Pakaunėje. Aišku, kiekviena turėjo kažkokį savo unikalumą. Kulautuva viena, Aukštoji Panemunė kita, Lampėdžiai trečia. Vienu žodžiu, kačerginė vėl turi savo tam tikrą skambesį, jaukumą ir žinoma, buvo labai mėgiama. Labai mėgiama ir daug žmonių čia kūrėsi. Kačerginė iš mažo žvejų kaimelio priemiesčio kurortų tapo visai neseniai. Kačerginės ta istorija yra labai susieta su Nemunu, kadangi toje vietoje buvo senas žvejų kaimas ir ten kūrėsi žvejų artelės, žmonės vertėsi žvejybą, ta nuostabi gamta vėliau buvo pastebėta ir mūsų valstybės tų projektuotojų. 1933 metų pavasarį būtent Kačerginė tapo oficialiai miestų kurortų. Ir buvo nustatytos įvairios rinkliavos apsistojantiesiems. Ir pagrindinis tas motyvas, kodėl Kačerginė plėtėsi, augo, tai buvo patogus susisiekimas Nemunu. Ir aišku, ir kiti kurortai šalia Kačerginės, Kulautuvos, Lampėdžiai vėliau, Aukštoji Panemunė buvo būtent tame Nemuno ariele, kuriame kauniečiai galėdavo rasti užuovėją, pasislėpti nuo to miesto triukšmingo gyvenimo, kuris vargindavo to meto inteligentiją. Kažkada tai panorėjo Kačerginėje apsigyventi senelis mano, architektas, Vytautas Landsbergis Žemkalnis su žmona Ona. Jablonskytė iš pradžių jie nuomavosi, čia ant kalnelio dačias tokios buvo, o po to jau pirko štai sklypą ir kūrė savo tokius vasarojimo namus. Vis dėlto turim diferencijuoti, kad vieniems, kurie atvyksta į Kačerginę, neturintiems savo kokio tai gyvenamo ploto, tai yra iš tikrųjų vasarojimo erdvė. O tie, kurie turėjo savo vasarnamis ar vilas jau ten ir taip toliau, tai jiems buvo ir tam tikro darbo vieta. Ilgus dešimtmečius tai buvo tik tai kaimelis, netaip noli nuo Kauno. O nuo 1933-ųjų kurortinė gyvenvietė, kurią labai pamėgo iškilus Kauno inteligentai. Čia buvo statomi vasarnamiai, čia buvo praleidžiama daug laiko, čia kūrėsi kultūros žmonės, kariškiai, įvairių sričių specialistai, valstybės veikėjai. Čia kursuodavo garlaiviai ir atplukdydavo norinčius pabūti pušyno prieglobstyje, pasideginti smėlio pležuose, Kauno gyventojus. Tai buvo, ir ačiū Dievui, liko nuostabi vieta.
Šiandien čia taip pat vyksta ramus, labai panašus į kurortinio, gal tiesą sakant, tikras kurortinis gyvenimas, kurį galbūt trikdo tik tai pasitreniruojantis parasparininkai ir garsiojo Kačerginės žiedo trasomis lakstantis motolenktynininkai. Muzikologė Birutė Landsbergytė šiandien Kačerginėje prižiūri ir puoselėja ne tik šeimos namus. Tuojau papasakosime, kodėl. O anuometis inteligentų gyvenimo būdas neišraštų išlikęs šeimos atmintyje. Visų pirmas klypas buvo gerokai didesnis, tai buvo 1 hektaras, tai reiškiasi ilgas gabalas iki Nemuno visiškai ir tada tame sklype reikia kažką veikti. Tai yra 2 veiklos, tas kurortavimo formatas, koks jis yra čia, lygiai taip pat Mašiotų, lygiai taip pat Zikarų, kurie turi valdas, tai jie dirba tose valdose, labai nuoširdžiai dirba. Sodina vaismedžius, vaiskrūmius, bet yra ir gyvulininkystė ir čia jinai buvo labai išvystyta. Nežinau, iš kur močiutė tą geną tokį atsinešė, bet labai, labai keistai skambėtų, kad kiekvieną vasarą buvo auginama kiaulė. Paskui rudeninai būdavo sudorojama, nu kažkas paskirsdavo ją, bet po to jinai yra sūdoma, ten lašiniai kažkur tai pastogiai sudėti, sukrauti dešų, konservuojama tas viskas ir taip toliau. Yra auginami viščiukai, čia tėtės buvo pareiga juos šerti tenais kiaušiniais virtais, kaip jis pasakoja. Ir kartais būdavo triušiai. Tas gyvenimas tikrai buvo toks, nu, ir gana suvalkietiškas, ar ne, netgi ir tie žodžiai vartojami tokie, kurių čia galbūt Kaune mieste šitoje Nemuno dalyje neišgirsi. Ir įvairūs, na, moterų gebėjimai virtuvėje, jau sako ir bankūkinus, Kačerginės gyventojai jau skanavo. Na ir, žinoma, vėliau ten jau 40-mečio pabaigoje ir vaikų sanatorija buvo pastatyta ir buvo tikrai taip matoma, kad Kačerginė šalia galbūt Kulautuvos taps tokiais stambiausiais čia esančiais kurortais. Daržininkystė ir sodininkystė, tai tikrai tos visos moterys sodino, kadangi Kačerginė buvo retai dar apgyvendinta, buvo vietos, sklypai buvo dideli, nu tai tas ir vyko. Taip, tuose smėlynuose, tiesą sakant, čia yra smėlis, čia yra kopos, čia yra visiškai nežemdirbystė į žemę, bet jos sugebėdavo, jom pavykdavo išauginti ir kaip vat Mašiotų anūkė pasakoja, tiek, kad pardavinėdavo vasarotojom, tiesiog nesuvalgė. Vasarotojų Kačerginėje netrūko, mat buvo mėgstama čia rengti gegužines ir nuvykti garlaivių buvo gana patogu. Į Kačerginę iš Kauno plaukdavo garlaiviai. Tai buvo patogiausias tuo metu susisiekimas. Bilieto kaina 40-mečio antroje pusėje 75 centus nuplaukti iš Kauno į Kačerginę. Ir tai buvo laikoma, na, tikrai patogia ir gana pigia susisiekimo priemonė. Ir įvairūs tokie garlaiviai kaip Aksena, Kestutis, Balanda, kurie turėdavo ir bufetus, ir radio aparatus. Na, žodžiu, jie suteikdavo tokį pilną komfortiškumo pasitenkinimo lygį ir ta kelionė kelių valandų tikrai neužtrukdavo plaukiant iki Kačerginės. Į šį žavingą gamtos kampelį vasaroti atsikrausto ir Jono Mašioto šeima. Jonas Mašiotas, irgi matematikas ir matematikos mokytojas, ir nutarė irgi įsikurti namus, vasarnamį, paskui tame name gyventi ir žiemą, ir vasarą, vienu žodžiu planavo čia gyventi. Ir 35 metais jie irgi statosi namą, o Pranas Mašiotas tiesiog atvyksta kaip pas sūnų, pavasaroti ir taip toliau. Pranas Mašiotas Lietuvoje geriausiai žinomas kaip kūrinių vaikams, vaikų bibliotekėlės autorius. Jo sūnus Jonas – talentingas matematikas, o štai viena jo dukterų, Marija, vėliau tapusi Urbšienė. Taip prisimena Kačerginė. Čia tie miesto žmonės, kurie turi savo profesijas ir taip toliau, jie čia savo kūrėsi tokį kaimą lietuvišką. Vienu etapu žmonės bėgo iš kaimo į miestus, o paskui staiga to kaimo pasigėdo. Ir ėmė kurti va tokį kaimą savo ir vaikam. Šiandien Birutė prižiūri ir taip vadinamąją Mašiotynę, anūkų padovanotą Lietuvai. Čia veikia bendruomenės centras ir kaupiami atminties artefaktai. Štai šis siuvinys tremtyje išsiuvinėtas žuvies kaulu.
Būdama sovietų kalėjimuose, vienutė pasiuvo ir siuvinėjo naudodama vietoj adatų žuvies kaulus. Baniutė atiduodu jūsų muziejui, nes čia esantis nevertins. Tremties prisiminimas Kačerginėje labai aiškiai juntamas. Visoje gyvenvietėje įsibarščiusiose stenduose eksponuojamos tremtinių nuotraukos. Tremtis žinoma daugumai šio kurorto, kaip beje ir Lietuvos gyventojų. Neišimtis ir Mašiotai. 1940-aisiais Jonas Mašiotas dirbo Aušros gimnazijoje, o jo tėvas Pranas buvęs Vytauto Landsbergio Žemkalnio matematikos mokytojas. Praną Mašiotą 40-aisiais metais iškrausto iš namo Kaune. Vytautas Landsbergis Žemkalnis buvo jo mokinys Rygoje. Vytautas labai gerbė savo mokytoją matematikos, Praną Mašiotą. Ir vos tik jam prireikė namo, tai jisai be abejonės suprojektavo savo mylimam mokytojui. Ateina 40-ieji metai ir tada, žinoma, sovietiniai kariuomenei reikėjo namų. Ir tada Pranas Mašiotas su šeima per 3 valandas turi išsikraustyti. Tai vyksta ir jie išsinuomoja, atvyksta čia į Kačerginę. Ne. Po mėnesio ištremiama Marija, kuri ištekėjusi yra už Juozo Urbšio, tuo metu jau užsienio reikalų ministro, to paskutinėjo jau Lietuvos Respublikos, kadangi jie irgi buvo iškraustyti iš užsienio reikalų ministerijos, atvyksta irgi čia, ir juos iš čia, Liepos 16 dieną, vidaus reikalų ministro Gedvilo įsakymu, nusipelnęs Antanas Guzevičius atvyksta jų vežti. Mašiotų šeimos istorija – ryški sovietinės okupacijos tragedijos iliustracija. Marija Mašiotaitė Urbšienė savo prisiminimuose rašė. Jie žiūri pro langą, atvažiuoja juodas blizgantis automobilis, išlipa tam, kam reikia, ir žodis vienas atvažiavo. Tai va, tai jie yra išvežami, o Pranas Mašiotas rugsėjo 14 miršta. Taip, viskas dėliojasi neįtikėtinai tiksliai ir žiauriai skaudžiai. O tada šeima Jonas Mašiotas dar lieka, 44 vasarį jie pasitraukė. Tuo tarpu Landsbergių namuose, ypač onos Jablonskytės Landsbergienės dėka, prieglobstį randa ne vienas pavojoje atsidūręs žmogus ar šeima. Močiutės valia šitoj vietoj buvo slėpta ne tiek daug, bet Kaune, tai ten 14 skirtingų asmenų, šeimų. Čia žinomiausia istorija su Barbute, vadinama su daktarės Gurvičienės dukra. Menininkai eina pas menininkus, muzikantai eina, tu prasme, pas muzikantus, gydytojai eina pas gydytojus. Tuos, kuriuos pažįsta, su kuriais galbūt bendrauja, kur gyvenimo keliai, kur nors suveda ir taip toliau. Močiutė buvo turbūt trečioji, kuris sutiko priimti. Tada, kadangi tai yra karo pabaiga, 44 metai, toks jau pavasaris, tai tada ją čia ir atvežė, kad jinai nebūtų mieste, kur jau visko labai daug ir šiaip pakankamai įtampos. Tad apsiplaukė mergaitė ir apie kurią liepta neklausinėti, tai daug neklausinėjo, tiesiog, kad jinai čia bus mūsų tarnaitė, mums pagelbės, su mumis gyvens. Apie Oną Jablonskytę Landsbergienę jau esame pasakoję savo laidoje. Dar prieš pirmąjį pasaulinį karą studijavo mediciną Sankt Peterburge, tapo akių gydytoja. Per pirmąjį karą, savanoriaudama medicinos sesele, pasižymėjo ypatinga drąsa. Po 1918-ųjų grįžo į Lietuvą, vėliau tapo viena pirmųjų akių gydytojų Kaune. Jinai buvo pakviesta į profesoriaus Avižonio katedrą, jam padėti, asistuoti operacijose. Na, su tuo dėja yra susijusi paskui ir jai nelabai tokia palanki situacija. Jos nepaliko paskui jau darbuotis katedrai, kadangi Avižonis laukė bebaigiančio studijų savo sūnaus. Ir tada jinai buvo, kaip sakyti, nebereikalinga, nors labai tikėjosi ir labai turėjo vilčių dirbti akių su nosies klinikoje. Senelio pastatytoje beje. Senelio, Vytauto Žemkalnio Landsbergio suprojektuotas ir šeimos vasarnamis, kurį Birutė šiandien puoselėja ir prižiūri. O 1948-aisiais jis buvo konfiskuotas. Šeima šią vasarvietę te pasidžiaugė 12 metų. Kačerginė taip ir dingo iš tikrųjų šeimos. Gerai, kad jinai buvo vaistinė. Labai buvo kultūringa, civilizuota, graži įstaiga, vaistinė ir gyveno vaistininkas, sanitarė antram aukšte gyveno ir namukui gal ir neblogai buvo.
Šis vasarnamis tai ir šeimos ir Lietuvos istorijos muziejus, kuriame Birutė, tikrąja šio žodžio prasme, kartais dirba gide. Svetainė čia buvusi, šeimos svetainė. Jeigu dar architektūriškai, tai čia buvo daug didesnis praėjimas. Čia turėjo būti bendra erdvė su holu. Čia, kadangi buvo vaistinė, tai čia buvo paskui padarytos durys. Buvo tik paprastos vietos. O tai kur ta vaistinė pati? Tai čia taip pat? Ne, anoj pardavinėjo nam kambarį. Taip, o čia gyveno. Čia daug daiktų tarpukario gyvenimo liudininkų. Baldai kurti geriausių meistrų, močiutės onos audiniai ir daugybė pasigerėtinų jautrių prisiminimų. Mirus Jablonskiui lieka 10 anūkų, dar nėra 10. Ir jie pradeda močiutei vardinių progą leisti... Anūkų aidą? Taip. Močiutei anūkai padovanodavo, turėdavo paskui patys paskaityti, pristatyti savo kūrybą. Birutė čia leidžia vasaras ir tarytum saugo laiką. Buitis neįtikėtinai kukli, o išmintis paprasta. Manęs ir klausia, tai jūs čia gyvenat? Nu, sakau, taip, nu gyvenu. Likimo nėra. Irgi čia? Super. Čia man, čia aš savo tokia kažkokia nepasitikintiems, žinai, kažkokia taip tokia lelele. Ne, ne, neteisyk. Va čia va šitas man irgi, nori būti laimingas, būk, va, pirmyn, būk dabar. Ir ši čia yra? Taip, čia iš kažkokio žurnalo, čia taip. Tas tarsi toks biškiai elementarus, aš gal kada nors nuimsiu. Tai, jeigu taip žiūrėti, tai daugybė dalykų yra elementarus. Nu, jai. Bet kita vertus, jo, va, išmintis tai... ir yra elementari, o ne kokia nors. Nori būti laimingas, būk. Čia Birutė saugo ir Lietuvos žmonių meilės ir pagarbos Vytautui Landsbergiui ženklus. Jai tiesiog pagarbos tėvui ženklus. Tėtė gavo iš žmonių ir tiesiog tą norisi parodyti. Ne kaip kažkokį tai pasipuikavimą, bet koks laikas buvo. Tai ne tik buvo. Nieks niekur neprapuolė, čia žinai. Nu tai taip, bet sakau, tai vat byloja. Tie užrašai gražus, ten dėkinga Lietuva, ten ačiū už kovo 11. Tokia ta kačerginė. Su vieniems gerai žinomomis, kitiems netrastomis istorijomis. Su garsiųjų tarpukario šeimų – Lubinų, Zikarų, Mašiotų pėdsakais. Ir šimtai istorijų. Mano rankose kartotekos kortelės. Kiek vyresnės tikrai atsimena. Vartydavo tokias bibliotekose, galbūt turėjo tokias savo namuose. Šiandien tai jau, drįšiau sakyti, raritetas. O įsivaizduokite, kiek tokių kortelių ar panašių kortelių reikėjo lietuvių kalbos žodyno sudarinėtojams. Pavyzdžiui, 20-ojo amžiaus pradžioje. Kiekvienam žodžiui atskira kortelė. Mūsų istorija apie žodynus ir žodynininkus. Patikėkite, tikrai įdomi istorija. Žodžiai žudo. Dėl jų galima būti nužudytam. O susirgti ir prislėgtam žodžiu numirti įmanoma? Dar sakau, kad žodynas yra visatos tvarkos simbolis. Netrukus tuo dar kartą įsitikinsite. Užsukęs į senąjį Laisvės alėjos knygyną Kaune, čia, žinoma, ketinau ieškoti žodynų. Vyksta prekyba senajame Kauno knygyną žodynais. And if you need something, you can ask me. Thank you. Excuse me, please, but you're not from Lithuania? No, German. Ah, from Germany. Unbelievable. I know a little Russian, and it's so similar, and I want to talk more. It's not as similar. It's very different languages. But some words. It sounds like. Oh. Yeah, but okay. Wonderful, wonderful boy. But, yeah.
Taigi drąsiai konstatuojame faktą. Popieriniai žodynai vis dar perkami. Jie tikrai reikalingi. Bet žinoma, žodynų istorija nėra tik apie užsienio kalbų žodžius. Štai, dabar turite puikią progą susipažinti su žodynininku. Bet dabar pabandykite pasitikrinti savo lietuvių kalbos žinias. Mūsų komanda šio testo, prisipažinsiu, neišlaikė. Ir aš visada klausiu, kaip vadinasi šitą pusę? Visi, aš jau sakysiu, čia delnas, va, čia pirštai, čia delnas riešas, tie visi sanariukai ir pirštakauliai, ir kaip tai vadinasi. Ir tada klausimas yra, ir kaip vadinasi šitą pusę? Šitą dalis vadinasi plesnas. Plesnas. Aš žinau, nesusitikęs žmogaus, kol kas kuris žinotų. Kita vertus, kaip jūs teisingai pastebite, mes turime dėti tuos žodžius, kurie gali būti vartotojai naudingi. Dėl to šito žodžio vargu ar naudingas. Mano šeimoje visada gyvavo kolekcininko dvasia. Aš prisimenu ir monetas, pašto ženklus, tvirkus. Iš tiesų žodynas yra žodžių kolekcija. Ir norisi visada turėti visų. Žodžių kolekcininkas iš Italijos, profesorius, daktaras Stefano Lanza, daugiau nei 20 metus Lietuvoje gyvenantis ir dėstantis kalbininkas, yra lietuvių italų ir italų lietuvių žodynų sudarytojas. Neegzistavo lietuvių italų žodynai. Ir aš galvoju, kad ne tik gali būti naudinga studentam, bet ambicingi projektai visada mane traukia. Čia beprotiškas šiaip projektas ir prisipažįstu ne kartą pagalvoju, kad gal verčiau atsisakyti, nes pradedi, žinai, savo socialinio gyvenimo sąskaitą dirbti ir aš tai savo priešui nelinkėčiau, kad užeitų mintis rašyti žodyną. Beveik 10 metus skiriasi abiejų žodynų išleidimo metai ir apimtis jų skirtinga. Gali keisti ne tik dėl to, kad kalba kinta, bet dėl to, kad pavyksta rasti geresnių atitikmenų. Šitas jau prieš 20 metų, mano lietuvių kalbos mokėjimo lygis prieš 20 metų tikrai buvo prastesnis negu dabar. Reikėtų rimtai jaudintis, jeigu per 20 metų mano kalbos mokėjimo lygis nebūtų kaip nors kilstis, tai būtų tikrai dėl ko. Bet jūs nesakykite, jeigu aš kada nors rašysiu žodynus, nes to gyvenime niekada nebus, nu, nebent, sakiau, turbūt psichiatrinį ligoninę galėčiau sugalvoti, surašyti, dar ką nors pridėti čia. Štai tokios nesumeluotos emocijos. Bet žodynas tai gerokai daugiau nei tik abėcėlės tvarka surašytas tam tikrų žodžių rinkinys. Čia turbūt reiktų pasakyti, kad žodynas tai yra vis tiek pasaulėvaizdis visada ir ideologija visada. Aš manau, kad rašyti žodyną yra tam tikras būdas atkurti tvarką visatoje. Mes dažnai gal jaučiamės, kad gyvenam tam tikram chaose, kur neįmanoma rasti paaiškinimo, kur galai nesueina. O šitas darbas, kai tu metodiškai ir pagal tam tikrą tvarką, nes aišku, kad čia yra abecėlės tvarka, ir tu iš esmės apmastai visą pasaulį ir kiekvieną žodį tu sieji su tam tikra realija, su tam tikru daiktu ir tarsi pažinimas auga ir viskas įsidėlioja drausmingai ir suteikia dar, sakiau, netgi ramybės jausmą. Biblijos leidimai iš karto keliomis kalbomis buvo viena svarbiausių aplinkybių lėmusių gerokai padidėjusi poreikį rašyti ir leisti daugiakalbius žodynus. Labiausiai tai pastebima nuo 16 amžiaus. Pačiu seniausių žodynų pasaulyje laikomas šumerų, akadų, hetitų kalbų žodynas. Jo liekanos buvo rastos kasinėjant Hatušą, senovės miestą dabartinės Turkijos teritorijoje. O pats pirmasis spausdintas žodynas – tai 1477 metais Vokietijoje išleistas lotynų vokiečių kalbų žodynas Teutonista.
Žmogui visada norisi susikalbėti su kitais, ar ne? Visada norisi iš to Babelio bokšto situacijos kažkaip išeiti. Tai tam jisai rašo žodynus, bet tuo pat metu atsiranda ir žodynai, kurie ne tik pragmatiškai padeda susikalbėti, bet padeda ir paaiškinti reiškinius. Nes tarkim, pirmieji tokie savadai, kurie aiškina, kas tai yra, jie yra vadinamieji glosarijai, tiesiog, na, tam, kad būtų galima skaityti visokius tekstus, kurių gali žmogus nesuprasti, jisai turi tokį pagalbinį įrankį glosarijų, paaiškinimus, o paskui tie glosarijai išsivysto į didelius aiškinamosius žodynus ir iš esmės enciklopedijos yra lygiai taip pat žodynai. Žodynininkas kuria abstraktų pasaulį, o žodynai mums leidžia jį pajusti, pažinti arba prisiminti. Žodynai mūsų šalyje ir mūsų tautoje atsirado visai sąlyginai neseniai, tik 19-ame šimtmetyje. Vienas iš stebuklingų žodynų, kurį galima pasivartyti, aišku, dėvint tik tokias pirštinės kaip aš, universiteto bibliotekos retų spaudinių skaityklai. 1907-aisiais Tilžėje Jogo masto spaustuvėje atspausdintas Jurgio Šlapelio sudarytas svetimų ir nesuprantamų žodžių žodinėlis. Nuostabu. Iš to žodinėlio galime sužinoti, kad mečetė tai turkų bažnyčia, o mildažis tai darylnikas, milų dažytojas. O milicija tai opolčensai arba ratnikai, visi žmonės pasimokę ginklus vartoti ir apsiginklavę. Būtent čia, Vilniaus universiteto retų spaudinių skaityklojeNetrukus mes pavartysime žodyną, kuris, galima sakyti, yra mūsų kalbos širdies plakimas. Ir papasakosime siužeto pradžioje žadėtas jo atsiradimo istorijas. Man atrodo, kad jeigu lyginti kaip kitose kalbose ir kitose kultūrose, tai na, tos turime, jeigu tas didžiasias kultūras, didžiasias kalbas, ten vokiečių, prancūzų, lotynų yra anksčiau, į tas mažesnės ateina vėliau, per protestantizmą plinta vienaip, ta prasme plinta nacionalinė kalba ir tarkim vokiečių kalba, katalikybė labiau fokusuojasi į lotynų kalbą. Jėzuito kunigo, filologo Konstantino Sirgido pirmasis spausdintas lietuvių kalbos žodynas išleistas 1620-aisiais. Tai buvo pirmasis baltų žodynas ir pirmoji pasaulietinio turinio knyga 16-17 amžiuose dominavusioje religinėje temoje lietuvių literatūroje. Bet paradoksas yra tai, kad šis žodynas iki pat 19 amžiaus pradžios neturėjo jokių konkurentų. Ką tai reiškia? Tai rodo, kad na, nebuvo kultūrinio poreikio, nereikėjo parodyti besivystančio, pavadinkim, lietuviško kultūrinio pasaulio, nes kalba jį atspindi. Ir jeigu iki pat 19 amžiaus mums nereik naujų žodynų, vadinasi, mums užtenka to, kas buvo 17, nėra gerai. Kaip tuo metu gyvavo lietuvių kalba, kiek jinai buvo, na, pavadinkime, tos kultūros, kuri yra tautinės raidos, kuri yra, na, net ir valstybinės raidos kultūros atspindys. Nelabai. Už tai 19 amžiui, kai jau atsiradus, žodžiu, tiem pirmiesiams nacionalinio sąjūdžio tokiems, na, daigams, koks nors Daukantas. Jam pritrūksta abstrakčios leksikos, iš jie pradeda kurti. Ir jeigu skaityti jo žodyną, nėra tokių žodžių. Bet jis juos kūrė tam, kad, na, kad atspindėtų, na, tam, žinia, kultūrinio mąstymo platumą ir išvestų tik tai iš to valstietiško. Tai taip, žinai, pasiemų žodynus, galima tokių įdomių dalykų pamatyti ir taip įdomiai rekonstruoti ir pasaulėvaizdžius, ir tos sociokultūrinius kontekstus. Mano rankosi vieno iš lietuvių literatūrinės kalbos tėvų, Kazimiero Būgos rankraštis. Tai tik įvadas į lietuvių kalbos žodyną. Korteles
Kazimieras Būga pradėjo rinkti 1902 metais. Sąlyginai visai neseniai. Koks kruopštus, koks sudėtingas darbas padeda atskleisti šitas rankraštis. Sudarytojo pastabos, palyginimai, šaltinių nuorodos iš tikrųjų daro didžiulį įspūdį. Pradedam rinkti žodžius didžiajam lietuvių kalbos žodynui. Būga rinko, rašė, na, paskui numirė. Man atrodo, net laikės tok. Nu, čia, aišku, metafora, bet to viso žodžių tokios, na, tiesiog kliūties, juk ta žodžiai jį užpylė, jisai atsidūrė kalboje ir tai yra, na, kalba yra daug stipresnė už bet kurį žmogų. Ir tada Belčikonis visus pakviečia rinkti ir visi kaip pakvaišę pradeda tą daryti. Visi renka, Smetona Antanas renka, Grinius renka, palaimintas Jurgis Matulaitis renka, profesoriai renka, moksleiviai renka, studentai renka. Na, ir kai kurie valstybė moka, beje. Bet vieni renka už pinigus, kiti be pinigų. O paskui atsiranda sukčių, čia dar kita istorija, bet visai smagi. Atsiranda tokių, kurie pradeda tuos žodžius kurti. Melagiai. Žodžiu, ir mes turime mūsų didžiojo žodyno kartotekoje, kurią saugo Lietuvių kalbos institutas, mes turime melagių kartoteką. Bet tai yra kūryba. Beje, tokia pat melagių kartoteka turi ir Oksfordo žodynas. Bet Matas Untulis, mokytojas, buvo labai labai apimtas vatos va žodžių rinkimo aistros. Ir jis rinko žodžius, jis išėjo rinkti žodžių ir jį nužudė. Ir neaišku, greičiausiai visi taip galvoja, kad KGB, todėl kad jis ėjo ir užsirašinėjo. Neatsimenu, kelinti čia metai, 2005-2008, paprašo Užsienio reikalų ministerija, Kirgizija daro nacionalinių pasaulio epų festivalį, labai prašo, kad atvažiuotum. Latviai važiuoja su Lačpliesiu, estai su Kalevo sūnum, kaip ten jie turi. Ką darome, sako, nu padėk. Sakau, mes turim. Mūsų herojinis epas, tai buvo, kai visa tauta 20 amžiaus pradžioje pradėjo rinkti lietuviškus žodžius. Šiandien popieriniai žodynai jau virsta lingvistinėmis infrastruktūromis, skaitmeniniais ištekliais ar semantiniais tinklais. O kur toliau? Toliau jie keliauja į dirbtinio intelekto mašinų ir robotų galvas. O čia daugybė naujų reiškinių, naujų implikacijų ir net propagandos atpažinimo įrankiai bei galimybės. Taigi žodynai labai svarbus. Kalba kuria gyvenimą. Gyvenimas kalba. Jos balsą išgirsti norėjo ir operos mylėtojai. Jos balsas žavėjo radio klausytojus. Jo gerėjosi tuometinių netobulų garso įrašų kolekcionieriai. Dažniausiai garsai buvo įrašomi į štai tokias plokštelės. Taip, čia ne Elenos Čiudakovos įrašyta plokštelė. Bet tokiu aparatu buvo galima atkurti jos balsą. Mūsų istorija apie Lietuvos operos legendą, pragyvenusią trumpą, bet įspūdingą gyvenimą, Eleną Čiudakovą. Lygiai 50 metų jos nebėra ir lygiai tiek bandoma suprasti jos fenomeną. Smulki, trapi, o scenoje ryškiausia primadona. Reto talento, ypatingo šarmo, jos balsas kerėjo, jos vaidmenys žavėjo, ypati spindėjo sunkiai nusakoma trauka. Kolegoms ji buvo etalonas, publikai – dievaitė. Sakyk man greičiau,
Jos lemtis – keistas paradoksas. Sovietinės raudonosios armijos kariškė iš antrojo pasaulinio karo fronto nublokšta į sceną. Okupantų bolševikinių sovietų į Lietuvą atvežta Rusė, kurią lietuviai beprotiškai pamilo. Net nebuvo kalbama, kad Čudakova žvaigždė. Tai buvo savaime aišku. Čudakova fenomenas. Ir bandyti išsiaiškinti, kodėl tai buvo ir kas tai buvo, tai būtų mėginimas įspėti talentą, talento paslaptį. Tai yra slėpinys. Tai vienas iš paskutinių solistės Elenos Čudakovos spektaklių. Vienas iš tų, kuriuose ligos suniokotas jos kūnas kentė nepakeliamus skausmus. Dažnai spektaklį atvažiuodavo dainuoti tiesiai iš ligoninės. Vieną kartą buvo toks liūdnas nutikimas. Išvelka suknelė ir ta suknelė per siaura. Čudakova pridėjusi svorio. Ir tuo metu atsidaro duris, režisierius Gustaitis atidaro. Liena, labas, nu kaip jautė, o viskas tvarkoja, maestro, viskas gerai. Ir tik jis uždarė duris, jinai beveik praranda jėgas, nes neužsisega. Mergaitė, sako, aš guluosiu ant grindų, taip mane lengviau sušniūruosit. Bet trukdo kvepuoti ir jai aiškiai trūksta oro, prakaitas išsiveržė per grimą. Atrodo, ją tučto jau reikia vėl vežti ligoninę. Bet susitvardė, jinai visada persižegnodavo tikrai neparodomųjų būdų, bet beveik nepastebimai. Bet užteko jai tik išeiti į sceną ir vėl viskas buvo jos valdžioj. Jinai puikiai padainavo ir atrodo atgydavo iš bet kokios tokios liūdnesnės situacijos patekusi į sceną. Jinai atgydavo ir mus visus užkrėsdavo. Tai vat, to talento yra neįmanoma paaiškinti. Nineta Elena Čudakova. Viename spektaklyje jinai dainavo kaip Rozina, o Figarą dainavo Eduardas Kaneva. Jie stovėjo užkalisi ir laukė išėjimo į sceną. Ir jis taiga jam sako, Edi, kad žinotum, kaip man skauda. Reiškia, jinai buvo labai, bet išėjo į sceną ir vėl Rozina šmaikšti, lengva, grakšti. Jos negalėjai nemylėti, negalėjai neiti jos spektaklius, tai tiesiog buvo tikrai didis džiaugsmas. Ir liūdija jos nu, tokią visuotinę meilę, aš tokių laidotuvių neatsimenu. Visa Lietuva, atrodo, suvažiavo Čudakovos laidotuvės. Jinai buvo tada grįžus iš Amerikos ir 73 metų traviatą, nauja metinė, turėjo dainuoti su iš Amerikos parvežta suknia. Buvo nukirsta gluosnio šaka salėje, buvo ta suknia ir salėje praktiškai visi raudojo. Jūs neįsivaizduojat, kiek metų skęsdavo jos kapas gėlėse. Iki pat Basanavičiaus gatvės pabaigos, viens prie kito žmonių pilna. Ir visi nenutrūkstama strove ėjo, kiek aš prisimenu, iš viso per visą savo gyvenimą. Taip laidojo dar tik Antanas Sniečko. Elena Čudakova. Žmogus myslė. Praėjo pusę šimto metų, o ji tokia ir liko. Nepakeičiama visų laikų mylimiausia lietuviška traviatos violeta. Scenoje garbinama artistė, šviesulys, gyvenime, dramatiškų išbandymų gniuždyta asmenybė. Sudėtinga artistės biografija dešimtmečius nebuvo skelbiama, asmeninis gyvenimas visuomeniai nebuvo žinomas. Čudakovą iš arti pirmąsyk pamačiau, būdama kokio antro kurso, turbūt studentė,
patekusi į tokią vieną labai jaukią, simpatišką mūsų klasės koncertmeisterės vakarienę. Negalėjau atitraukti nuo jos akių, todėl kad jinai buvo visos kompanijos centras, žiežirbų pilnos akis, labai puikų jumoro jausmą turėjo. Ir viena ponia, irgi nenuleisdama nuo jos akių, netitraukdama, ėmė ir paklausė garsiai visiems girdint. Draugė Čiudakova, a kiek jums dabar metų? Čiudakova net nemirktelėjo, sako, ponė, kokia nelaimė, man sukako 29, o 30 nesulaukiu, nu niekaip nesulaukiu. Ar ir jums taip pat? Tas man 29 ir niekada nebus daugiau, tai man yra įstrigę visam gyvenimu, kaip kokia etiketė. Čiudakovai už poros metų 100 turėtų sukakti. Tai netikėčiau, kad gali būti 100, jei visada tikrai 29. Tiesiog likimo dovana, kad aš galėjau pamatyti Čiudakovą iš arti ir būti su ja kartu scenai ir ne tik. Man buvo taip smalsu pamatyti iš šono, iš čia pat iš arti, kaip šitokia primadona, tokia garsenybė, kaip jį grimuojasi, kaip jį elgiasi prieš spektaklį, kaip jį ruošiasi. Tai nebuvo laimingo likimo moteris. Tie jos išgyvenamų personažų gyvenimai, jai buvo tarsi kompensacija to, ko jinai neturėjo pati gyvenime. Nes natūralu, operoj kas yra? Aistringa meilė ir graudi mirtis. Ir jinai visą tai tikrai nepaprastai nuoširdžiai išgyveno, todėl kad jai matyt pačiai gyvenime to labai trūko ir visą tai atsispindėjo balse. Jinai kartais rašo, kad daug verkiau, bet dainavau gerai. Ir viskas jos jai buvo svarbiausia dainavimas. Nenorėčiau aš irgi kalbėti apie tą vedybinį gyvenimą, nes kažkaip nesinori liesti, šnekėti apie žmogų tai, ko jis pats nenorėjo rodyti. Aš pati ją radau grindis plaunančią, o kitą kartą radau kojinę sadančią. Aš sakau, jūs pati? O ką, aš tarybinė. Į Lietuvą Elena Čiudakova atvažiavo, gal greičiau buvo atvežta, 1944-aisiais, baigiantis antrajam pasauliniam karui. Tuo metu jai buvo 19. Įdėvėjo panešiotą sovietinę karinę uniformą, mūvėjo nudrengtus aulinius batus ir, aišku, nei žodžio nemokėjo lietuviškai. Elena buvo sovietinės raudonosios armijos radistė. Kare fronte tarnavo ir kaip felčerė. Čiudakovos pavardėjai buvo likusi iš pirmųjų ankstyvų vedybų, tačiau meilė išblėso kažkur karo laukuose. Vėliau, Lietuvoje, Elena ištekėjo antrą kartą, bet pavardės nebekeitė. Atsiųsta į Vilniaus meteorologijos stotį, jaunoji radistė buvo apgyvendinta, aplinkybės nežinomos kaip, Vilniaus universiteto dėstytojų name. Artimiausia jos kaimynė tapo matematiko, profesoriaus, daktaro, vėliau universiteto rektoriaus Zigmo Žemaičio šeima. Paauglės profesoriaus dukros su atvykėlė susibičiuliavo itin artimai. Plonytė, smulkutė. Tokiu plačiu diržu, odiniu diržu, su jos liemeniu, atrodo, vieną ranką galima apimti. Ji išeidavo į tą kiemą visą, per pertraukas padainuodavo. Ir tikrai labai gražiai skambėjo tas jos balsas. Beveik panašiu metu tuose pačiuose namuose apsigyveno ir Eugenija Šimkūnaitė. Tokios įdomios asmenybės. Tuo metu dar irgi ir viena ir kita dar labai jaunos. Mano mama vieną kartą pastebėjo, kad šita jauna mergaitė, dainuojanti, labai įdėmiai klausosi girdimos plokštelės. Nu, taip ir susipažinom. Prie pianino su mano seserė jos pradėjo bandyti dainuoti. Apie Kauno teatro istoriją iki karo laikų.
Čiudakovą, ko gero, pirmą kartą išgirdom būtent mūsų šeimoje, mūsų namuose. Kartais va ir mama arbatos padarydavo, arba ką nors tokio užkasdavom, užvalgydavom. Ir ji pati kartais atsineždavo savo kariško davinio. Tai tokia duona, sutrupėjusi, pilka, apdžiūvusi duona buvo. Ir saldumynai, tokie, kaip vadindavo, ledenicukai. Atrama ir beveik namais tapusioje žemaičių šeimoje, jaunoji radistė ne tik plėtė akiratį, bet ir tyliai mokėsi jai neįprastos kultūros. Elegancijos, skonio, manierų, stalo etiketo. Profesorius Zigmas Žemaitis imlę merginą skatino mesti karinę tarnybą ir stoti mokytis dainuoti. Nemanau, kad jis vienintelis, pats pirmas, kuris paragino, bet kad tikrai palaikė labai, patarinėjo, kad mokytųsi. Tai tikrai. Irena Žemaitytė ištekėjo už talentingo dirigento Rimanto Geniušo. Žinomo maestro, kuris su soliste Elena Čiudakova dirbo visus jos karjeros metus. Dirigavo daugelį operų, kuriuose jį dainavo. 52 metais dirigavo Čiudakovos debiutui Traviatai. Kai jį pradėjo dainuot jau teatre, Kauno ponios, žinot, vyresnio amžiaus, kurios prisimena, puikiai prisimena spektaklius Kaune iki karo, buvusios visas Kauno teatro Violetas gerai prisimena. Iš pradžių jo gana skeptiškai nusiteikusios, galvodamos, nu, kas čia per nauja tokia atsirado Čiudakova. O kai išgirdo, pradėjo sakyti, nu, nei kiek neblogesnė, už daugelį net ir geresnė. Iš tikrųjų, ji nebuvo klasiško grožio. Dantukai truputį baltų metalų karūnuoti buvo. Ir po truputį, ji pasidarė tokią subtili, rafinuota moteris ir savaip labai graži, įdomi. Nu, atsispindėjo vidinis kažkoks turtas, kurį jį turėjo. Čiudakovos akys buvo nepaprastos, jos buvo didelės, tokios tamsių slyvų spalvos ir nepaprastai skvarbios. Atrodo, jį matydavo žmogų kiaurai. Ir kalbėti su ją, bendrauti visada buvo didelis iššūkis, nes žinojai, kad negali jai čiulbėti jokių komplimentų. Toks žmogus, kuriam nesumeluosi. Aš matydavau, kaip jinai iš tos labai paprastai demokratiškai atrodančios moteris, nedidelio ūgio, neypatingos figūros, tapdavo dama, kuriai ir nuostabi vėduoklė tiko ir tas drabužis. Nepaprastai buvo darbšti, nepaprastai pareiginga. Visas jos dienoraštis po kiekvieno spektaklio mirga vienom ir tom pačiom pastabom. Nors dirigentas pagyrė, bet žinau, kad galiu geriau. Puikiai kalbėjo lietuviškai, be jokio akcento. Dainuojavo visą repertuarą ir operinį, ir koncertinį, tik lietuviškai. Tuomet buvo tokia tvarka. Užtekdavo jai praverti burną ir mes visi būdavom jos magnetizuojami. Ir Kipras Petrauskas 6 metus ją įtariai stebėjo, bet per savo jubiliejų jis pasirinko ją. Alleluja, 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 alleluja. Jinai buvo visą laiką scenoje labai mylima. Žmonės jai siūsdavo raštelius, skaičiau vieną tokio jau 82 metų senuko. Ir matyt diktuoto anūkui ar kam nors, nes jau rašysime kitokią. Ir jis ten jai dzūkiškai, mano meila, būk sveika, aš tavį vis matau. Kai nuvažiavo teatras į Bulgariją, pasakė apie Čiudakovos Violetą, kad tai yra vienas tobuliausių vaidmenų šiuolaikinėje scenoje.
reiškia, jinai buvo jau europinio masto. Visgi liaupsinama solistė sava buvo ne visiems. Aštuntojo dešimtmečio pradžioje, likus metams iki mirties, Elena Čiudakova koncertavo Jungtinių Amerikos valstijų lietuviams. Nei pripažinimo, nei pagarbos nesulaukė. Laidė replikas, laidė ir sakė ruskė. Ir ji šitą buvo nugirdusi, tai yra faktas. Ta viską Čiudakovai reikėjo atlaikyti, bet jinai turėjo tokios stebuklingos jėgos daug. Gydytojai ją labai mylėjo, labai saugojo ir visai gelbėjo. Ir išleido į tą kelionę, puikiai žinodami, kad tai yra paskutinė jos galimybė. Elena Čiudakova mirė 1973-aisiais. Liga ją palaužė sulaukusią 48-erių. Pusę savo neilgo gyvenimo Elena praleido Lietuvos teatro scenoje, sukūrė 28 operos vaidmenis. Svarbiausiais laikoma Elenos Čiudakovos Džilda, Lakmė, Rozina ir be abejo Violeta. Baisiai gaila, kad tą paskutinį Traviatos spektaklį, kur jį turėjo dainuoti, iki paskutinės minutės nieks nežinojo, ar jį buvo pasakiusi, kad dainuos. Bet nuėjus į dušą, ligoniniai vėl. Jį pasidarė silpna, buvo aišku, kad daktarai jos neišleis, nes jį alpsta. Tą spektaklį dainavo kita Violeta. Na, kita Violeta buvo kita ir kitokia. Kaip ir vėliau dainavusios buvo kitos ir kitokios, bet tokios įtaigios turbūt ir nėra iki pat šiol. Būtent scenoje jinai rasdavo tai, ko nerasdavo gyvenime. Tai čia yra nepaprastai svarbus dalykai, nes iš čia gimsta nuoširdumas. Iš čia gimsta tas kraujas, be kurio menas negali būti. Na ką? Nuotaika pasitaisė, pagerėjo. Rūpešiai nebetrodo tokie sunkus ir slegintis. Iš tikrųjų, jie tokiais ir nėra. Jeigu norite visos savaitės bėgyje jaustis panašiai kaip dabar, pasižiūrėkite visas arba šią daiktų istorijų laidas LRT mediatekoje. Ir jeigu norite pasidalinti savo džiaugsmu ir draugiškumu, rašykite mums, naudodamiesi Facebook'u. Savaitė neprailgs ir vėl bus viskas labai gerai.